Mes laimėjom ir laimėjom, aišku, šios rungtynės mums nieko nelėmė, bet kaip minėjau ne kartą, jos vis tiek rungtynės ir jas reikia laimėti. Tuo labiau, kad prieš play-offus vėl reikia žaisti su Pieno žvaigždėm ir reikia kažkokį įgyti pranašumą, užtikrintumą, kad žaidėjai pasijaustų, turi kažkokį tai, nu, kaip minėjau, pranašumą. Bet aišku, taip kaip žaidė mane netenkina, aišku, mes neturėjom, sakysim, dviejų mums svarbių žaidėjų, bet pasakyčiau tą patį ir apie Pieno žvaigždės, jie neturėjo Olisevičiaus, neturėjo Babrausko, kurie yra du pagrindiniai žaidėjai. Na, sužaidėm, aišku, daug klausimų man tos rungtynės, kai kurie žaidėjai man pateikė daug klausimų, nes aš vis tik tikėjausi, mes kiekvienas rungtynės po žingsnį žengsim į priekį, dabar mes vėl kažkaip sustojom vietoje ir mes matėm, kaip mes, kad rodėm siaubingai su Žalgiriu. Na, aišku, turim laiko, ruošimės, turėsim pirmas rungtynės namuose, gal kažkiek tai pranašumas. Bet ne taip galvojau, kad turėtų klostytis rungtynės, kaip susiklostė šiandien. Nebuvo Corey Fisherio, tikėjotės galbūt daugiau už tų žaidėjų, kurie žaidėjo rolėje šiandien rungtyniavo? Na, gal pasakyčiau, truputėlį turėjom problemų su supratimu, kaip teisėjauja, nes jeigu visi matėm, kai mes žaidėm su Žalgiriu ir ten labai džiaugiuosi, nežiūrint į tai, kad pralaimėjom 30 taškų skirtumą, bet teisėjai leido žaisti, sakysim, Eurolygos stilių, kietą krepšinį, daug kontakto, nebuvo švilpukų ir tas man labai patiko. Tai šiandien mes turėjom kažkiek tai problemų, ypač iš pradžių norėjom žaisti aktyviai. Kiekvienas prisilietimas bauda. Mes neturim, sakysim, savo antrojo žaidėjo. Per 3 minutės ar kiek gavo mūsų Hana, gavo 3 baudas, gavo Margeris 3 baudas, mus greit apdalino baudom ir aišku, mes turim prisitaikyti prie kiekvieno teisėjimo, bet gal norėjosi šiandien, kad būtų leidę kečiau truputėlį pažaisti. Taip, mes neturėjom savo žaidėjo, bet aš manau, kad atsirado geras šansas tiem žaidėjom, kurie daugiau sėdė ant soliukų pažaisti. Ir jie turi tą šansą įrodyti. Mane truputėlį neramina, sakykim, Margerio žaidimas. Jeigu aš prieš porą savaičių įgyriau kaip tobulėjantį, dabar jis mums paskutinės rungtynės labai abejotinai žaidžia. Nebežinau, gal nusiramino šitas vaikinas ar kas jam atsitiko, bet turim kur pasitempti. Ar turėsite Corey Fisherį jau atkrintamųjų varžybų starte? Na, tikiuosi, bet nemanau, kad tai yra esminis žaidėjas, kur mums pasikeistų kažkoks mūsų žaidimo stilius. Paprasčiausia, mums reikia agresyviau žaisti, reikia greičiau lakstyti, nes šiandieną mes tuos tris kėlinukus atsilikom greitį. Na ir aišku, kai kurie sprendimai turėtų būti geresni, nes vis tik, jeigu imti taip atvirai pasakius, šiandien nemačiau didelio skirtumo tarp Pieno žvaigždžių, kurie užėmė 8 vietą, ir tarp Lietuvos ryto, kurie užėmė reguliariam sezone 2 vietą. Paprasčiausia, mes laimėjom, bet galėjo viskas pasisukti kitaip. Tas mane netenkina, nes aš manau, kad mes turėtume kontroliuoti žaidimą nuo pirmos iki paskutinės minutės. Ne, galima nelaimėti 20 taškų, galim laimėti 5, bet kontroliuoti. Šiandien mes to nepadarėm. Kokia yra Brauno situacija prieš atkrintamąsias dabar? Na, jisai 10 dienų nesportavo, pas jį buvo puliuojant angina, paskui peršalimas, nežinau, kažkokios ten bėdos tokios nesusijusi su krepšiniu. Na ir va, mes jį vakar turėjom treniruotėj, šiandien paprasčiausiai išleidžiau gale, kad jis pajaustų tą bent jau kažkokią atmosferą, nes tiek nebuvęs nei treniruotėse, nei neištelį. Aš manau, kad mes dar turim kelias dienas ir jis sugrįš į mūsų reikėti. Aš labai tikiuosi, nes mes jį pasirašėm vieną iš paskutinių. Ir jis mums labai reikalingas. Jeigu jis neįgaus tos formos, su kuria atėjo, tada mums bus nemažai problemų. Šiandien realiai daugiausiai problemų pridarė Pieno žvaigždžių gynėjai ir tai bus pagrindinis akcentas prieš atkrintamąsias. Ką reikės labiausiai stabdyti? Na, turim ne tik su gynėjais problemų, turim problemų ir su dideliais, nes manau, kad Gudaitis Artūras turėtų dominuoti šiame mače. Šiandieną jis sužaidė neblogai, bet ne taip gerai, kaip tikiuosi. Bet aišku, dar turim, na, sakysiu grubiai, 5 varžybas. Norėtųsi, kad tų 5 nebūtų, bet visko gali būti. Ir visko gali būti bet kokią pusę. Taip, kad jis turėjo šansą kažkiek pasitobulinti ir manau, kad bus kitaip.